Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Sėdžiu jau turbūt kokias 20 minučių ir nežinau, kaip pradėti šitą video. Šios pastarosios savaitės man ėjo labai labai ilgai. Tai buvo kažkur 3 savaitės, bet toks jausmas, kad pusę metų. Ir va dabar sėdžiu čia ir atrodo su jumis tuos pusę metų ir nešnekėjau. Atrodo taip senai, paskutinį kartą sėdėjau ir filmavau video ir kalbėjau apie makiažą ir apskritai dažiausi. Nes per visą šitą laiką, nuo tada, kai nustojau kelti video, nebuvau iš viso prisilietus prie makiažo. Tai dabar sėdžiu ir atrodo, nežinau, kaip filmuoti YouTube video. Ir aš stengsiuos šitam video neverkti ir neliūdėti ir būt pozityvesnė, bet man dar iki dabar yra labai sunku ir aš žinau, kad man sunku bus dar beprotiškai ilgai. Tai šitas video, man atrodo, bus tiesiog toks, kaip pasiruoš su manimi ir atnaujinimas apie mano gyvenimą, gal kažkas panašaus, apie tai, kas įvyko, kas dabar vyksta ir kas bus ateity galbūt. Ir tuo pačiu, manau, dažysios, nes iš tikrųjų makiažą labai pasilgau ir sėdėti čia, kalbėti su jumis irgi šito labai labai pasilgau. Tiesiog buvo labai sunku prisiruošti. Kai aš sėdžiu čia, kai šneku su jumis, aš iš karto atsipalaiduoju, bet šitą jau esu sakius labai daug kartų, man filmavimai iš tikrųjų padeda užsimiršti, nes aš tuo metu būnu visiškai susikoncentravus į bendravimą su savo kamera. Ir aš to tikrai labai pasilgau, tai man buvo labai malonu, kai sulaukiau žinučių, kad laukėt mano video, nes aš irgi jų labai laukiau. Ir kadangi tas pirmas žingsnis buvo sunkiausias, pagaliau čia prisėsti, bet kadangi jau čia sėdžiu su jumis šneku, manau, kad nuo dabar video toliau ir kelsiu kaip ir visada, tik tais, kad manau ne 2 kartus, o 1 kartą į savaitę, bent jau kurį laiką, bet paaiškinsiu vėliau video metu kodėl. Tai manau, pradėsiu gal nuo to, kad kas mane sekat Instagram'e, kas matėt mano nuotrauką įkeltą ir porą storių, tai galbūt ir maždaug žinos kas įvyko, bet tikiu, kad ne visi mane seka, ne visi galbūt matė storius, tai papasakosiu, kas įvyko. Gegužės 29 dieną praradau savo šeimos narį, tai yra mano katė ir jai buvo beveik 17 metų. Man apskritai su atsisveikinimais gyvenime yra labai sunku, kad ir koks atsisveikinimas tai būtų, aš esu pati didžiausia nevykėlė su šitais dalykais. Aš esu labai jautri ir aš labai prie visko prisirišu. Tai galite įsivaizduoti, kokia aš esu prisirišus prie gyvūno, kuris mane užaugino, kuris su manim buvo nuo vaikystės, kuris su manim praėjo visus gyvenimo etapus. Tie, kas ypatingai turite gyvūną nuo vaikystės, suprasite, koks tas padarėlis yra svarbus, kokia jisai nežmoniškai didelė reikšmė užima širdį ir kaip tu kiekvieną dieną galvoji ir bijai, ypatingai kai gyveni kitoj šaly, kad sulauksi žinutės ar skambučio, kad jo nebėra. Ir tu nebuvai ten tuo metu ir tu daugiau jo nepamatysi. Gegužės 28 dieną sulaukiau anksti ryte iš tėčio žinutės, kaip mano katė lipa į narvelį ir parašė, kad 3 dienas jinai nieko nevalgo ir negeria. Šito aš nežinojau, mes su tėvais prieš porą dienų buvom šnekėję, bet tuo metu jinai dar buvo laiminga, viskas jai buvo gerai. Aš iš karto supratau, kad kai gyvūnas nevalgo ir negeria tiek laiko, nieko gero nelauk. Ir tą dieną jinai pusę dienos buvo ant pašalinių, jai leido vitaminus, skysčių, nošpa, vienu žodžiu, viską, kad tik jinai atsigautų ir pasakė tėčiai, kad jos širdelė yra labai silpna ir jos inkstai atsisako. Ir tada vakare susiskambinom su tėvais ir lygtais jinai ir paėdė, lygtais jinai ir atsigėrė ir viskas jau kaip ir normaliai, tėtis aišku atsiuntė jos nuotraukų ir aš žiūrėjau tas nuotraukas ir aš tiesiog nemačiau tas nuotraukose pincės, tiesiog buvo į save nepanaši ir kai su tėvai išneikėjom, bandėm vieni kitus raminti, kad viskas bus gerai, kad jai pagerės, kad čia laikinai. Tiesiog mes tikėjomės geriausio. Aš iš tikrųjų nuėjau ketvirtadienį miegoti su tą mintim, kad viskas bus gerai, kad jinai negali išeiti, tiesiog negali, nes aš neįsivaizduoju savo gyvenimo be jos. Nors ir negyvenu Lietuvoje, bet aš tiesiog neįsivaizduoju to jausmo, kai grįžtu namo ir jos nerandu. Ir penktadienį ryte sulaukiu žinutės, kad nieko gero. Kad jai per naktį labai pablogėjo, jinai net nenorėjo, kad tėvai ją glostytų, kad prie jos lystų, jinai bandė slėptis, aišku, tėvai turėjo važiuoti darbą. Tėvai labai bijojo patys ir buvo labai skaudu ne tik man dėl to, kas vyksta, bet buvo ir skaudu matyti tėvus tokius, nes mes visi ją matėm kaip absoliutų šeimos narį, kaip kokį žmogų ir nieko mažiau. Niekada jinai mum nebuvo tiesiog atė ar kažkas panašaus, kaip kiti žmonės žiūri gyvūnus.
Ir tada per pietų pertrauką tėtis grįžo namo, man paskambino, mes kartu verkėm. Ir tėtis nuvežė nieko nelaukdamas ją pas veterinariją vėl, bet kokiu atveju buvo susitarę, kad tėtis penktadienį vėl atveš, tiesiog kad po darbo, bet jisai neiškentė ir nuvežė anksčiau. Jinai vėl nieko nevalgė, jinai vėl net negalėjo nueiti pati į tualetą. Ir kai nuvežė, pasakė, kad jos plaučiuose dar prie visko yra vandens. Ir tėtis ją paliko pas veterinariją ir ją vėl bandė gaivinti, vėl leido vitaminų, skysčių. Vienu žodžiu, vėl visą dieną jinai ten prabuvo ir jie rūpinosi ir aš esu labai labai dėkinga tai veterinarijai, nes tikrai matosi, kad jai labai rūpėjo ir jinai tikrai labai stengiasi. Ir tada tėtis baigė darbą ir nuvažiavo ir parašė man, kad viskas. Ir aš nenoriu daugiau šnekėti apie nieko liūdno, nes aš stengiuosi apie tai negalvoti. Aš iš tikrųjų su tuo visu skausmu kovoju taip, tarsi jinai dar vis būtų gyva. Ir kai grįšiu į Lietuvą, jinai vis dar manęs lauks ir aš ją apkabinsiu. Atsimenat, kažkuriam video minėjau, kad turėjau balandį grįžti namo. Ir aš atsimenu, kaip aš laukiau šito grįžimo, nors buvau namie praeitą kartą sausi, kažkur jaučiau tą jausmą, kad aš privalau grįžti ir kad šį kartą aš su ja bandysiu atsisveikinti, nes aš supratau, kad jau jinai yra sena ir jinai praeitą kartą, kai buvau Lietuvoje apkurto. Kai prasidėjo ta korona ir kai atšaukė skrydžius ir aišku, aš pati supratau, kad aš niekaip negrįšiu namo. Šiaip turbūt paprastai, jeigu aš būčiau negalėjus grįžti namo, aš labai liūdėčiau. Bet aš žinočiau, kad va, ateis laikas ir aš grįšiu. Ir paliūdėsiu, bet tik tiek. Bet šį kartą iš tikrųjų man labai skaudėjo širdį, kad aš negaliu grįžti namo. Ir aš manau, kad aš kažkur giliai širdį jaučiau, kad tai bus paskutinis kartas, kai ją matysiu. Ir jo, tokia istorija. Neapsiverkiau. Pirmas kartas, kai šneku apie tai ir neapsiverkiu. Ir jeigu girdit kažkokius garsus, tai aš tiesiog kažką turiu čiupinėti ant stalo ir kažką maigyti, nes sunku tiek dėstyti mintis, tiek apie tai kalbėti, tiek tramdytis, nes nenoriu aš čia verkti, bet tiesiog, kad ir kaip bebūtų, aš esu nežmoniškai dėkinga, kad aš ją turėjau savo gyvenime. Jinai man tiek daug davė ir aš pasidariau grandinėlę. Čia yra sidabrinė, paauksuota grandinėlė su jos pirma vardo raide. Tiesiog noriu visada ją turėti prie savęs ir žinau, kad jinai bet kokia atveju visada bus mano širdybė. Tiesiog tas jausmas, kai tu netenki artimo, nesvarbu, ar tai būtų žmogus, ar tai būtų gyvūnas mano atveju, ar bet kas, tu nori viską turėti apie jos, tu nori turėti visas įmanomas nuotraukas, kiekvieną prisiminimą. Ir aš bijau to, kad aš pamiršiu kažką, kad aš pamiršiu, koks jausmas yra ją liesti, ar koks jausmas, nežinau, kai jinai murkia ar kai jinai guli ant manęs. Ir tokie jokingi dalykai. Tai tiesiog noriu, kad jinai ne tik būtų mano širdy, bet kad turėčiau kažką visada su savim. Todėl pasidariau šitą grandinėlį ir labai dėl to džiaugiuosi. Tai yra pats geriausias gyvenime pirkinys mano. Šiaip galėčiau labai daug papasakoti apie ją pačią, kokia jinai buvo nereali katė, kad jinai buvo nei katė, nei šuo. Kartais aš ją gaudydavau, kartais jinai mane gaudydavo. Visada pasitikdavo, stovėdavo ant lango, kai grįždavom ir su letenytėm tai duodavo per langą, rėkdavo. Žinot, kaip visi žmonės sako, kad katės yra pasikėlusios, katės yra nedraugiškos, jom yra svarbiausia tik tais paėsti, pamiegoti, jiems žmogus visiškai nerūpi šeimininkas, jos yra šeimininkės. Tai iš dalies taip, gal tai yra tiesa, jinai tikrai turėjo tokį tvirtą aštrų charakterį, nedaug dievė, tu ją per daug paglostysi, tai iš karto puls, per mažai paglostysi, iš karto puls, ten kaip nors ne taip ją pastumsi, jinai vėl bus nepatenkinta, bet tuo pačiu jinai buvo visiškai netipinė katė. Jinai buvo pats meiliausias ir šilčiausias gyvūnėlis pasaulyje. Niekada nepalikdavo mūsų vienų, jinai visą laiką būdavo kartu. Jeigu mes virtuvėj, tai jinai virtuvėj. Jeigu mes mėgamajam, tai jinai mėgamajam. Jeigu naini mėgoti, jinai visada ateis, palys po kaldra, prisiglaus, murks. Vienu žodžiu, kiekvieną kartą, kai kasdavo, vėliau dar bučiuodavo, maždaug įkanda, bet vėliau atsiprašo. Kas tik su jie susipažindavo, visi sakydavo, kad wow, šita katė yra ypatinga. Tikrai nėra tipinė katė, kur susitvarko savo reikalus ir jai nieks neįdomu. Ne, šita katė tai būtų prie hebros. Tai va, man atrodo, kad aš pradėsiu pabiškį dažytis. Tai apskritai šitas video turėjo būti visai kitoks. Turėjau filmuoti naujų produktų video, kadangi nusipirkau tikrai labai nemažai naujų makiažo produktų. Bet pagalvojau, kad po viso to, kas įvyko, geriau pirmą video nufilmuoti tokį. Ir dabar kitas video bus nauji produktai. Ir jau tą video turėjau senai nufilmuoti, bet
įvyko, kas įvyko. Tai manau, kitas video turėtų būti gan įdomus. Labai noriu naudoti šitą Jaclyn Hill paletę, nes labai senai buvau ją normaliai paėmusi rankas ir tiesiog su ją pasidarius įvaizdį. Tai pagalvojau, kad visai pasilgau ir ją paimsiu. Dabar imsiu tokią spalvą. Noriu, kad daugiausia pigmento būtų pačioje pradžioje. Ir imu šitą tokią, jinai kaip tamsiai žalia, man atrodo, kažkas tokio. Ir ją dažysiu čia. Tai per šitą laiką, ką daugiausiai veikiau, tai buvau daržovė. Šiek tiek skaičiau knygų, bandžiau daryti kažką, kas atitrauktų mano dėmesį. Tai perskaičiau porą knygų, manau, kad parodysiu kokias. Ir žiūrėjau nemažai filmų ir serialą. Tai visų pirma su Daneliu pažiūrėjom paskutinį, finalinį ir naują 13 priežasčių, kodėl sezoną. Daneliui tai jisai iš tikrųjų neypatingai patiko, man tai labai patiko, kadangi visose sezonuose kaip ir pasakoja, kas įvyko, kas ką, kam, kaip padarė, kodėl vieni žmonės kentėjo, kodėl kiti darė tai, ką darė ir kankino kitus. Vienu žodžiu, viskas buvo labiau sukoncentruota į veiksmą, o paskutiniam sezone buvo labiau sukoncentruota galbūt į tai, ką žmogus išgyveno tokiose situacijose ar po tokių situacijų. Viskas buvo taip labiau, sakyčiau, iš psichologinės pusės, tai vat man labai taip patiko. Apskritai, jeigu kažkas nežiūrėjo 13 priežasčių, kodėl, tai tikrai labai siūlau pasižiūrėti, nes šitas serialas tikrai apima labai daug aktualių problemų, kurios vyksta paauglių gyvenimuose šiais laikais, mokyklose, patyčios, linko tai gali davesti. Ir dabar imsiu štai šitą blizgę spalvą. Nežinau, ar man patinka, ką aš čia padariau. Dar gal paimsiu štai šitą šviesą. Ir dabar pasidažysiu su Essence štai šitų tušu. Labai senai jo nenaudojau iš tikrųjų. Gal kažkaip keistai pasidažiau biškį su juo, bet šiaip tai man labai patinka. Ir čia dar būtinai vėliau reiks nusivalyti. Dabar naudosiu bazę, manau, kad šitą iš Meko. Na va, suteikia švytėjimo ir dabar galvoju, kokią pudrą naudot. Nes jaučiu, kad man dauguma bus dar per tamsių. Manau, kad Fenty man bus šita tamsi. Galbūt šita Born This Way. O, manau, kad Born This Way iš Too Faced turėtų kaip ir tikti. Biški per oranžinę šiuo metu jinai man. Gal kažkaip pabandyti pamaišyti su kažkuo. Tai va, ir ką toliau žiūrėjau, tai iš tikrųjų žiūrėjau labai nemažai filmų. Vienas filmas buvo Lietinga diena Niujorke, man jisai iš tikrųjų absoliučiai nepatiko, buvo visiškai be esmės. Tai žiūrėjau ir beveik visą laiką galvojau, kas čia vyksta. Kitas filmas, kurį žiūrėjau, buvo Super Johnny's Smogia. Čia buvo kažkelinta dalis, bet aš, man atrodo, kitų net nebuvau mačiusi. Galvojau, kad gerai, nebežiūrėsiu jokių romantinių liūdnų filmų, geriau reikia žiūrėti kažką linksmo. Bet mane žiauriai nuvylė šitas filmas. Kažkaip ne mano humoras ir man buvo visiškai nejuokinga. Danieliui tai visai patiko, bet buvo visiškai filmas ne man. Tada kitas filmas, kurį žiūrėjom, yra, sakysiu, gal tiesiog angliškai, nes bus lengviau, Spy Who Dumped Me. Nežinau, nei patiko, nei nepatiko. Tarsi turėjo būti juokingas ir taip toliau, bet man jis buvo šiek tiek irgi kvailas. Gal lengvam vakaro filmui ir tiktų, bet tikrai nieko wow iš jo nesitikėkit, jeigu galvosit žiūrėti. Tada kitas filmas, kuris man patiko iš tikrųjų labai, tai buvo Love Jack. Tikrai labai fainas filmas ir iš tikrųjų gan prisijokiam. Tai filmas yra apie merginą ir apie vaikiną. Vaikinas yra skolingas pinigų vienam vyrui ir nuo jo kaip ir sprunka, bėga, o merginai labai reikia prieš tėvus pavaidinti netikras vestuves ir pristatyti netikrą sužadėtinę. Tai tiesiog jie susipažįsta geru laiku, geroj vietoj ir jisai jai padeda ir jisai apsimeta jos sužadėtiniu ir aišku jie įsimyli. Tada kitas filmas, kurį žiūrėjau ir kuris man irgi labai patiko, tai buvo Love Wedding Repeat. Tai buvo irgi gan juokingas vietom filmas, irgi meilė. Ten buvo apie vestuves Italijoje ir apie vaikiną, kuriam labai nesiseka pakabinti merginą, kurią jis jau labai senai įsimylėjęs. Ir vestuves vyksta jos sesers ir ten būna ir ta mergina ir šiaip labai daug skirtingų istorijų. Ir tas vaikinas bando persiplėšti ir padaryti gerai, kad būtų ir jam, ir jos sesiai, ir draugui, ir tam, ir tam. Vienu žodžiu, toks šmaikštus filmas man labai patiko. Tada Date with Love.
nežinau, jeigu nėra ką žiūrėti, galbūt ir žiūrėčiau, bet šiaip irgi gan kvailas ir vietom, žinot, kai būna filmai, kad žiūri ir taip atrodo gėda už tuos veikėjus ir tos situacijos tokios, kur atrodo net akis nori užsidengti, nes tiesiog būna labai nejauku žiūrėti. Nu va, dabar užsifiksuosiu veidą su Fenty pudra. Kitas filmas buvo Blind Dating, tai šitas filmas, man atrodo, buvo labai senas ir man atrodo, kad aš jau jį esu kažkada labai senai mačiusi. Toks šiltas, paprastas, geras filmas, bet to bronzinas su Bare Minerals bronzeriu, jisai turi šiek tiek švytėjimo, man atrodo, man čia būtent to ir reikia, nes biškį per daug prisidažiau. Čia tai būna, kai ilgai nesidažai ir vėliau tiek prisivarai visko, kad ohoho. Tai filmas buvo apie aklą vyrą, kuriam labai nesisekė meilės reikalai. Paskiau žiūrėjau jau tokį labiau paauglišką filmą, tai vadinosi Time Freak. Tai ten buvo apie vaikiną, kuris kaip ir keliavo laiku ir vis bandė savo meilės gyvenimą irgi patobulinti. Jisai labai mylėjo merginą ir vis keliaudamas laiku atgal ir atgal ir atgal bandė sutvarkyti tai, kas jiem nepasisekė ir naudojo iš Wet n Wild savo labai labai mėgstamus skaistalus vasarai. Tada kitas filmas, kurį žiūrėjau, nes tiesiog negalėjau jo praleisti, kadangi visi bent jau tik tokia, tai miršta tiesiog dėl jo. 365 dienas. Man iš tikrųjų patiko, bet filmas labai priminė 50 pilkų atspalvių. Buvo labai daug erotinių vietų ir panašiai, bet šiaip istorija patiko, tik tai sakau, jau kažkas labai tokio matyto, bet šiaip žiūrėčiau dar kartą ir manau, kad rekomenduočiau tiem, kas mėgsta meilės filmus. Ir tada paskutinis filmas, kurį žiūrėjom kartu su Danieliu, tai buvo White Chicks. Man kur kas labiau patinka senesnės komedijos nei šiuolaikinės. Nežinau, kodėl šiuolaikinės komedijos man beveik visai nėra juokingos ir aš labai retai juokiuosi. Nors bendrai man nelabai esu mėgėja komedijų apskritai. Tai va, tiek žiūrėjau tų filmų ir tada perskaičiau porą knygų. Viena iš jų yra Sergėtojas. Patiko, bet nieko ypatingo. Manau, kad aš ją labai greitai pamiršiu ir jinai man taip labai neįsiminė ir ypatingai nesužavėjo, bet susiskaitė iš tikrųjų gan lengvai. Knyga yra kaip ir detektyvas pintas kartu su meile. Yra apie merginą vardu Nina, kuri turėjo ištekėti, bet vaikinas ją paliko prie altoriaus ir vėliau bažnyčia sprogo. Kažkas paliko ten sprogmenį ir norėjo kažką nužudyti, kas dalyvavo ar turėjo dalyvauti tose vestuvėse. Vėliau paaiškėjo, kad taikinys yra pati Nina. Na ir tada gaunasi taip, kad Semas su Nina užmezga tokius įdomius santykius ir viskas perauga į santykius, kurie nėra leistini nei jam, nei jai. Ir bando išsiaiškinti, kas yra tas persekiotojas, kuris nori ją nužudyti. Nu, vienu žodžiu. Tada kita knyga, kurią perskaičiau, yra Sandros Brown Širdies klyskeliai. Šita knyga tai man patiko. Manau, kad knyga buvo labai tinkamu laiku man ir aš ją paėmiau būtent tada, kai man jos reikėjo. Ši knyga yra apie Dženę, kuri yra labai įsimylėjusi ir labai laukia vestuvių su savo vaikinu Halu, tačiau jisai yra pasišventęs misionierius ir jisai nusprendžia vykti į tokią kaip ir misiją, tačiau tai yra labai rizikinga ir pavojinga kelionė, tačiau jisai kaip ir įrodo, kad jam tai yra svarbiau už jo merginą. Tačiau jisai turi brolį, kuris yra visiška jo priešingybė, kadangi Halas yra labai mandagus, labai geras širdis, visada laikosi visų taisyklių ir visi jį gerbia, o jo brolis Keidžas yra visiškai atvirkštinė jo versija, yra toks blogiukas ir kai Halas išvyksta į kelionę, Dženė labai daug laiko praleidžia su Keidžu ir kaip ir atranda save iš naujo, kadangi būdama su Halu, mano nuomonė, jinai niekada ir neatsivėrė ir nedarė tai, kas jai patiko. Tokia jinai man atrodė visą laiką po padu visą jos gyvenimą, tiek po Halo padu, tiek po jo šeimos padu. O būdama su Keidžu, jinai kaip tik labai atsipalaidavo ir pradėjo gyventi. Ir dabar įpusėjau skaityti Noriu, kad mirtum. Perskaičiau berods 100 puslapių. Pirmas porą savaičių man labai norėjosi skaityti, nes galvojau, kad man tai tikrai padės užsimiršti ir negalvoti, ir kaip ir sakiau, įsijausti kažką kitą, kažkieno kito gyvenimą. Dabar labai sunku pasiimti knygą į rankas, nelabai norisi, nors ir pati knyga yra įdomi. Labiau kažkaip renkuosi filmus, serialus, nežinau, kažkaip gal norisi mažiau apkrauti mintis, tikrai nežinau, bet vienu žodžiu. Šiaip tai knyga įdomi, čia yra apie porą, kuris susipažino internetu ir pasirodo, kad vaikinas yra visiškas ligonis ir psichopatas ir jie išsiskiria.
ir ta mergina pradeda naują gyvenimą, tačiau tas vaikinas grįžta ir nori ją nužudyti ir nori nužudyti visus jai brangius žmonės, tačiau jinai dar to nežino ir jinai nelabai supranta, kad tai, kas vyksta, yra jo darbas ir kad jisai yra kaltas už daug blogų dalykų. Ten žodžiu, knyga daug žadanti ir kol kas man jinai patinka, tai žiūrėsiu, kaip bus toliau. Ir nusipirkau bilietus į Lietuvą birželio 32 savaitėm. Iš tikrųjų, labai labai bijau grįžti. Bijau to, kad aš dar apskritai nepriimiau to, kas įvyko. Man dar yra per sunku tai priimti ir aš bijau, kad kai aš grįšiu namo ir pamatysiu, kad jos tikrai nėra, man bus kažkokia antra šoko banga. Grįžtu dėl to, kad vėliau prasidės mokslai ir aš nežinau, kada aš galėsiu vėliau grįžti. Taip pat ir gali būt, kad koronas bus antra banga ir neaišku, kada vėl mes būsim uždaryti ir nieko negalėsim veikti. Tai ir per savo gimtadienį būsiu Lietuvoj, tai praleisiu savo gimtadienį su savo šeima pirmą kartą po belinkiek metų, tai labai dėl to džiaugiuosi. Lietuvoj daug planų neturiu, bet labai noriu susitvarkyti plaukus, labai noriu pamatyti draugus ir pabūti svarbiausia su šeima. Ir iki Lietuvos iš tikrųjų tiek daug laiko neliko ir vat būtent tai yra priežastis, dėl ko aš nefilmuosiu dviejų video per savaitę, kadangi kaip ir liko dabar savaitė, šiek tiek daugiau nei savaitę iki mano kelionės į Lietuvą. Tai jeigu aš dabar norėčiau kelti 2 video per savaitę, tai man reikėtų dabar nufilmuoti 2 video kitai savaitei ir tada 4 video tuo metu, kai aš būčiau Lietuvoje, kad kažką įkelti. Tai aš tiesiog per vieną savaitę nesugebėsiu nufilmuoti ir suredaguoti 6 video. Tai pabandysiu tik tais įkelti ir suredaguoti po vieną ir man atrodo užteks. Tai atleiskit, kad taip gaunasi, bet yra kaip yra ir aš niekaip negaliu persiplėšti. Ir paskutinis dalykas, kurį noriu papasakoti ir kurio pasidalinti, ir čia jau yra geriausias apskritai dalykas pastaruoju metu įvykęs, tai kad mes su Danieliu jau labai senai norėjom gyvūnėlio, jau nuo tada, kai aš išsikrausčiau iš Lietuvos į Daniją ir kai Pincas nebuvo šalia, aš supratau, kaip man trūksta augintinio ir kiek daug jisai duoda ir mes labai abudu norėjom turėti kačiuką ar šuniuką, bet Danielis yra alergiškas katėms, tai visą laiką galvodavom apie šunį. Bet pas mus Danijoje nelabai daug kur galima auginti gyvūną ir kur mes begyvenom iki šiol, niekur negalėjom turėti nei katės, nei šuns, nebent kažkokį mažą gyvūną. Ir mes vis galvodavom, ką mes norėtume auginti, ar triušį, ar žirkieną, ar kažką, bet kažkaip nei to, nei to, nei to, apie ką tik pagalvodavom, kažkaip nieko nesinorėdavo. Ir galvojom, kad okei, palauksim, kol išsikraustysim kažkur, kur jau turėsim savo būstą ir galėsim turėti kokį norim gyvūną, arba kai išsikraustysim kažkur, kur leidžia. Apskritai, ežių nuotraukas matydavau tik tais Pinterest'e ar šiaip kur nors kokį paveikslėlį. Viena mano pažįstama irgi labai buvo apsesta ežių, bet aš kažkaip niekada to nesupratau ir galvojau, kuom jie tai patinka. Nu, mėly gyvūnėliai, bet auginti ežį, nežinau, man kažkodėl visą laiką tai atrodė labai keista, bet tada pamačiau pas vieną merginą Instagram'e, kurią seku, kad jinai augina ežį ir viskas, žinokit, man kažkas užsifiksavo. Aš pradėjau žiauriai daug domėtis, parodžiau Danieliui ir mes pamatėm, kad iš tikrųjų ežiai yra labai įdomus, labai daug laiko ir kantrybės reikalaujantis gyvūnai. Ir tada mes radom Danijai vieną merginą, kuri atrodė labai profesionaliai ir tikrai matosi, kad myli tuos gyvūnus. Mes jai parašėm ir jinai mums viską paaiškino, supažindino su viskuo. Tai mes turėjom savo ežį gauti, aš dabar net neatsimenu tiksliai kada, bet vienu žodžiu gan anksčiau nei kad mes dabar gavom. Bet ežė nepastojo. Tai mums reikėjo šiek tiek daugiau palaukti ir buvo labai fainai, kadangi ta mergina visada mums siūsdavo atnaujinimus, siūsdavo nuotraukas, video. Ta prasme, visada gaudavom informaciją, kaip mūsų ežiukai sekasi. Iš tikrųjų, labai panaši situacija buvo ir su Pince. Aš atsimenu, kai rinkomės Pince, tarp visų kačiukų jinai buvo vienintelė kitokia. Visi jos broliai ir seserys kačiukai buvo juoda su baltu, nes mama buvo balta, man atrodo, persu. O tėvas buvo kažkoks kaimynas, bet mama buvo tokia balta, tokia grinai kaip Pince. Ir kai mes važiavom rinktis katę, visi kačiukai buvo tokie labai panašūs, su juoda, su ruda, su balta, tokie biški raini. Kiti buvo tiesiog balti su tokiu kaip juodu kryžiuko ant kaktos. Nu, vienu žodžiu, tokie visi labai panašūs ir vienintelė Pince buvo visiškai balta ir visiškai kitokia nei visi kiti ir mes išsirinkom ją, nes jinai vienintelė prie mūsų ėjo. Nu, tiesiog iš karto jautėsi, kad jinai mus pasirinko ir tada mes ją pasirinkom. Tai lygiai taip pat buvo ir su ežiuku. Visi buvo tokie tamsus, labai tipinių spalvų
ežiukai, o mūsų ežės, labai keistai skamba, o mūsų ežiukė buvo vienintelė labai labai šviesi ir jinai gavosi visiškai kitokia, nei kad jos broliai ir seseris, jinai turi gan šviesius spyglius, bet ir tamsų snukutį, nes šiaip dažniausiai būna taip, kad jeigu yra tamsų spygliai, tai yra ir tamsų snukis, jeigu yra šviesus spygliai, tai yra ir šviesus snukis, o pas mus gavosi toks kaip miksas, bet vienu žodžiu, pačiai pradžiai mums net galvojo jos neduoti ir sako, gal mes ją patys pasiliksim, nes jis tiesiog yra skirtinė ir visai kitokia nei kiti. Bet galiausiai sutiko mums ją parduoti ir mes ją išsirinkom. Ir aišku, mes ją gavom iš tikrųjų labai nelaiku ir kai man parašė, kada mes ją gausim ir kai viskas įvyko su pince, iš tikrųjų buvo momentas, kai aš nenorėjau nieko ir tikrai galvojau, kad aš nenoriu jokio ežio, aš nenoriu apskritai jokio gyvūno. Aš jausiuos taip, lyg aš išduodu savo katę, kad ir kaip tai kvailai skambėtų. Aišku, kadangi mes jau senai planavom, senai susitarėm ir aišku, aš norėjau to gyvūno, tiesiog, kad ne tuo metu nebuvo kur dėtis ir teko sutikti. Ir maždaug prieš pusantros savaitės mes gavom savo ežiukę, jos vardas yra Pupa. Ir pačiai pradžiai buvo iš tikrųjų labai sunku, nes aš dar nespėjau atsisveikinti ir suvokti, kas įvyko su Pince, bet aš jaučiau ir vis dar jaučiu tokią tuštumą savyje ir lyg dalis manęs irgi kartu išėjo su ja. Ir aš turiu į savo širdį įsileisti kitą gyvūnėlį, kurį aš irgi turiu mylėti, kuriuo turiu rūpintis. Jaučiausi labai negerai, nes aš to ežio šiaip labai norėjau. Bet aš norėjau jį gauti tuo metu, kai galėsiu jam atiduoti visą meilę ir būt labai laiminga. Tiesiog supratau, kad ne tokiom emocijom ir ne tokia savijauta aš noriu priimti naują gyvūną į šeimą. Bet įvyko kaip įvyko ir iš tikrųjų man Pupa labai padeda. Jinai yra visai irgi kitokia ežė, nei kad dažniausiai būna, nes mes su Danieliu pražiūrėjom labai daug YouTube video iš tikrųjų kokie ežiai būna ir iš tikrųjų jie nėra gyvūnai, kuriem patinka kompanija. Jie nėra kaip šuo ar katė, kad tave mylės ir tu būsi šeimininkas ir su tavim norės žaisti. Ežiai yra tokie kaip ir vienišiai. Jiem nereikia kompanijos ir jie niekada nemylės tavęs, jiem tu patiksi ar nepatiksi. Jie tiesiog turi prie žmogaus priprasti ir pagal savo uoslę, pagal garsus jie turi suprasti, kad tu jiem esi saugi vieta ir jie gali tavim pasitikėti. Tai su jais iš tikrųjų yra labai daug darbo ir labai daug pastangų, kad jie prie tavęs priprastų ir tavim pasitikėtų, nes jie yra labai baikštus gyvūnai. Ir jie iš karto užsidaro į kamuoliuką ir pašiaušia savo spyglius, jie labai greit išsigąsta. Bet kažkaip mūsų ežiukai sekasi labai lengvai. Aš jai kasau pilvuką, jinai miega man ant rankų ir aš nežinau, galbūt jinai jaučia. Aš žinau, kad apskritai gyvūnai labai jaučia visas žmonių emocijas ir ką mes išgyvenam. Tai galbūt jinai jaučia tai, kaip aš jaučiuosi ir kaip man reikia meilės, nes aš irgi siunčiau tai veisėjai, nes mes su jie labai daug bendraujam ir aš visą laiką jai rašau viską, kas vyksta. Ir jinai sakė, kad wow, yra kažkas keisto, nes šiaip dažniausiai ežiui reikia maždaug 2 mėnesių priprasti ir pasitikėti savo šeimininku. O su mumim praėjo porą dienų ir aš jau ją laisvai galėjau ant rankų pasidėjus užmigdyti, kasyti, glostyti ir jinai visiškai nebijojo. Kartais jinai išsigasta ir susigūžia į kamuoliuką, tai reikia labai atsargiai, bet mes ties tuo dirbam ir yra labai labai mielas gyvūnėlis. Su ja mum yra tiek daug streso. Iš tikrųjų, nes kai gauni tokį gyvūnėlį, kuris nėra katė ar šuo, apie kurį tu pakankamai mažai žinai, tik tais tai, ką perskaitai, bet tu nesi patyręs jokių gyvenimiškų situacijų, tai yra žiauriai sunku suprasti, ką reiškia, kai jinai taip pajuda, ką reiškia, jeigu jinai daugiau valgo, mažiau valgo. Mum atrodo jau, kad kiekvienas dalykas, ką jinai daro, yra kažkas negerai, kad mes jau turim nervintis. Nu, vienu žodžiu, naudoju Essence pieštuką, man jisai labai patinka, tiesiog man jisai yra parožinis, bet aš naudosiu tokį kūno spalvos lūpdažį, tai manau turėtų tikti. Ir dabar naudosiu Too Faced lūpdažį iš vieno savo video, kur naudojau naujus produktus. Tai va, tai šiaip apie ežį galėčiau labai daug pasakoti, nes yra labai daug niuansų ir jie yra labai jautrus gyvūnai, reikia labai daug ką žinoti su jais ir mes dar irgi labai daug ko nežinom. Bet pagrindinis dalykas yra tas, kad ežiai dieną miega, o naktį dūksta, duodasi ir visas jų gyvenimas būna naktį. Tai jinai dabar labai kietai miega ir jinai turbūt bus nepatenkinta, kad aš ją pabandysiu išimti, kadangi jau mes ją šiandien gal 2 kartus išėmėm. Bandėm sumaitinti kirminą, bet jinai jo išsigando ir nevalgė. Ir
kitą kartą valėm narvą, nes, o vaikeliai, vienas iš minusų ir turbūt didžiausias ežio minusas yra tas, kad tai yra labai netvarkingi gyvūnai. Ta prasme, smarvė kokia, tai ohoho, tai mes valom narvą į dieną po porą kartų. Ir kiekvieną vakarą prieš paimant ją naktį praleisti kartu laiko, mes darom kojų vonelę, nes jiem nėra svarbu, jie gali valgyti ir tuo pačiu metu kakoti, jie gali vartyti savo išmatose, nėra jiems skirtumo, jie nėra tvarkingi gyvūnai, todėl reikia labai prižiūrėti ir stengtis palaikyti tą tvarką, kitaip nu, gyvensi totalioj smarviai. Mums kol kas sekasi visai gerai, bet vis tiek, jeigu šviežiai pakakoja ar pasisioja, tai kvapelis būna ohoho, reikia iš karto rinkti ir nuleisti tualetą, nes paėmiau pupą, bet jinai ką tik yra po miegų, tai jinai yra labai nerami ir viską uosto. Ir aš šiandien naudojau naują losjoną, tai jai yra labai nepažįstamas kvapas, tai jinai mane labai uosto, aš tikiuosi, jinai man neįkas. Nors dar nebuvo nei kartą įkandus, nes šiaip ežiam yra nebūdinga kandžiotis. Ojej, Marija. Čia yra mūsų 2 mėnesių ežiukė. Man atrodo, kad jai prasideda spyglių metimas, nes jinai labai daug metų spyglių, o pas ežius būna toks dalykas kaip ir pas vaikus mažus, kai jiem pradeda dygti dantukai ir jie būna labai neramus ir jiems skauda ir taip toliau ir panašiai. Tai vienu žodžiu, tas pats, man atrodo, vyksta ir jai su spygliais dabar. Jinai niekaip negali nustovėti vietoj ir jinai, matot, viską labai uosto ir apsilaižo, reiškia, kad jai patinka kvapas, kurį jinai užuodžia. Pala, pabandom taip. Jai labai nepatinka būtent nugaras. Pažiūrėk. O jėsus, gerai, gerai. Jau čia galvoja, ką tu čia su manim darai, prikėlė iš miegų, čia lempų pilna, sakyk, taigi aš ar taip esu labai jautri šviesai ir lempom, o tu čia mane atneši kaip eksponatą ir rodai. Dėl kaip jinai duodasi. Bet kažkaip nėra išsigandusi, galvojau, kad labiau bijos lempų, bet visai neišsigandus. Labai viskas jai čia įdomu. Ir jinai ką tik pakakojo. Ir jinai kakoja dar. Gerai, viskas, aš ją nešu. Na va, šiek tiek pamatė pupą. Išsikrovė mano kamerą, tai reikėjo šiek tiek pakrauti. Ir iš tikrųjų neatsimenu, ką sakiau paskutinį kartą, bet man atrodo, aš šnekėjau apie pupą. Galėčiau šnekėti ir šnekėti, bet nenoriu, kad video būtų labai ilgas, nors manau, kad jis bet kokiu atveju jau toks bus, nes aš iš tikrųjų čia šneku 4-5 valandas kažkur be perstojo. Jo, manau, kad čia iš tikrųjų ir atsisveikinsiu, tai tikiuosi, kad šitas video nežinau kiek patiko. Bet kiek tiesiog susižiūrėjo ir tiesiog tikiuosi, kad susitiksime kitame video. Tai va, ačiū labai, kad žiūrėjote, kad buvote su manimi, kad išklausėte. Ačiū visiems palaikiusiems ir laukusiems. Ir jo, iki kito video tada. Čiau.